Citadelė Karaliaus Mindaugo taurė vasario 17-18 Kauno Žalgirio arenoje. Bilietus platina kakava.lt. Mūsų balsuose nebereikia jokios papildomos pompastikos, mums nieko nebereikia sakyti papildomą apie šias rungtynes. Būkite pasveikinti atvykę į Karaliaus Mindaugo taurės finalą. Kauno Žalgiris ir Panevėžio 7bet Lietkabelis susitinka čia Žalgirio arenoje. Visos šios krepšinio fiestos kulminacija. Yra stabilus metikas šis amerikietis. Gediminas Relikas gražiai suranda Džordžią Gagį. Kokia šilkinė verpstė. Ir pirmieji rungtynių taškai. Atakuoja Edmondo Sumnerį, meta kairė ranka, meta netiksliai. Kamuolys Edgaro Ulanovo rankose. Greitas Žalgirio išpuolis. Venekas krūto kamuolį. Dvi dienas šeilės ir Bičkauskis buvo per toli nuo tiesioginio oponento. Sirvydis gauna galimybę vos akimirką. Sezone jis nėra apčiuopiamos naudos duodantis krepšininkas. Kaulingas įvesys. Bet kaip atsidengė Sirvydis. Jis kiek pasimetęs, ieško komandos draugų, veržas arčiau krepšio ir gauna. Gniuždantį bloką nuo Kevarijuso Heiso. Ir krisdamas išsaugo kamuolį aikštėje Varnas, bet atlieka netyčinį perdavimą Butkevičiui. Dimša iki galo. Atsvedimas Tomas Dimša. Slavins. Netikslus Baldvino perdavimas Džordžia Gagičiui. 4 taškų persvarą turi Žalgiris greitame. Rolandas Špitas. It kūjų per priekalą. Blogas, bet tikslumo pritrūksta. Evansas bados aikštelėje. Perdavimas Piručiui. Pienis to metimas. 27-19. Įsikinantį žaidėją. Ir Varnas buvo bejėgis. Netaiklus metimas, bet panevežiečiai nenusima kamulio Dimša iš toli. Tomas Dimša suteikė ketvirtį. Menekas pasimovė ant klaidinamo judesio, bet iš to Orelikas nieko neišlošė. Žaidimas nugara, metimas ir du taškai iš pakrepšio. Fortūnos pagalba taškus pelno Orelikas. Ant suolo likusiai antro kilinuko daliai. Butkevičius prieš Lipkevičių, per rankas. Arno Butkevičius. Ir Nenadas Šanekas tą matydamas iškart pakėlė nuo suolo Gabrielių Maldūną, norėdamas daugiau mobilumo vidurio polėjo vaidmenyje. Deividas Sirvydis ir toliau. Vakarą jau 13 Sirvydžio taškų. Tai vėl atakuojamas Gagičius, Lukas Lekavičius tiesiog terrorizuoja. Panevėžiečiai. Sirvydis po driblingo per rankas, per trumpas metimas Orelikas, ima kamuolį, meta pats ir meta taiklį. 49-38. Lietkabelis 6, Žalgiris 29. Reidį Menekas atidaro iš karto. Andrejas susitinka 2 iš 9. Vieno iš jų autorius, Gediminas Orelikas, siunčia kamuolį Viteniui Lipkevičiui. Lipkevičius pataiko 3 iš 10. 22 baudas iki ilgosios pertraukos. Maldūnas dar kartą. Ir derinys 2-2, kai sunkusis puolėjas žaidžia su Žalgirio pozicinė ataka. Lukošiūnas taip aikštėje. Šmitas laisvas, Orelikas stovi per toli. Ir Žalgirio atsakymas. Lekavičius geras perdumas Heisui, prašoka kamuolį Orelikas ir Heisas taškais iš pokrepšio. Dar vienas šansas Lukošiūnui ir šį šansą Karolis Lukošiūnas. Būtinai, mažiai. Labai, labai geras sprendimas. Baldvino priverstinis ir taiklus metimas. Asmeninės dėl to gynyba. Kaip gražiai Lekavičius pralindo tarp dviejų varžovų. Menekas kopino kamuolį, Birutį, Laurynas Birutis, tik jiem vienam. Kaip pasiekia kamuolį, praranda kamuolį Sirvydis, labai agresyvi Žalgirio gynyba ir Menekas. Plius 20 turi kovo. Buvo dar laiko prasiveržimui, 5 sekundės, gal ne pats geriausias Lukas sprendimas. Olvinas nustebino Evansą. Krepšininkams irgi didelis laimėjimas. Lipkevičius dar pataiko iš toli. Orelikas per Keiso rankas. 3 taškai. Ir atrodo, kad atakos Žalgiris neberengia. Ir Žalgiris ir galiai Kaune triumfuoja. Kauno Žalgiris dar kartą iškovoja Karaliaus Mindaugo taurę. 3 užsieniečiai vyriausiai treneriai yra tapę šios taurės laimėtojais. Austras, slovėnas ir italas. Kauno Žalgiris!
Na ir dar vienas svarbus momentas. Žinau, kad džiaugiatės Edgarai arba pats, arba kažką dedikuot. Vaidas Žagūnis įteiks taurę, kuri jau niekada iš jūsų rankų nedings. Tai yra taurė, kuri amžiams liks Kauno Žalgirio rūbinėje.